tėvus, tėvelius, mokytojus. Labai džiugu, kad šiandieną kartu galime švęsti tokią labai svarbią Lietuvių tautai šventę, kovo 11. Iš tikrųjų, labai džiugu, kad atvyko pas mus svečių. Ačiū Jums už tai, kad atvykote, kad parodote didžiulį dėmesį mūsų bendruomeniai, mūsų mokyklai. Mūsų mokykla turi Žiburo vardą, tai 2005 metais, kada steigėme mokyklą, būtent ir pavadinom ją Žiburo vardu. Tai yra tarsi tęstinumas tradicijų, pradėtų 1918 metais, bet tų pačių ir tai yra simboliška ta prasme, kad Žiburys neša, skleidžia savo spindulius, būtent simboliška neša lietuvišką žodį. Yeah.
Thank you.